tokio didesnio judėjimo, o čia Derikas Lau iš toli pataiko. Atkovoja kamuolį, taigi 5 minutės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Perima kamuolį Derikas Lau. Jau priekyje Osvaldas Olisevičius. Perdavimo kol kas jiem nėra, Derikas Lau pats ir puikus perdavimas. Netaiklo šį kartą Karlio Guščiko tolimas metimas, Derikas Lau iš karto greitas perdavimas į priekį, Tamulis 2 taškai iš pokrepšio. Vienas žvaigždės bando nutraukti nesėkmių seriją šiame ketvirtyje ir vėl Derikas Lau atlieka rezultatyvų perdavimą Andrejus Agafonovas. Perdavimas Agafonovui, pražanga prieš jį, du tolimus metimus rungtynių pradžioje. Lau prieš 4 varžovus pamato Osvaldą Lisevičių, kažkas panašaus kaip 4. Atkovoti kamuoliai puolime, kalbant apie Dzūkiją. Čia Derikas Lau, 2 taškai su pražanga. Ir Lau metimas pasiekė tikslą. Dabar jau Andrejus Agafonovas labai grubiai suklydo, o čia Derikas Lau meta labai sudėtingą metimą ir pataiko. Na, atrodė, kad prarado jau ir koordinaciją Derikas Lau, bet taškai krepšyje. Ir kalbant apie metimų pataikymą, tai čia 55-60, na, kalbėjome su Antanu Romanovskiu, šių rungtynių komisaru. Užstrigus ties 60 taškų, 60 taškų pasiliko, o Dzūkija per 62-66, Derikas Lau, perdavimas ir 2 taškai, 28, kur yra pastaroji. Derikas Lau pataiko iš 3 taškų zonos. Deriko Lau perdavimas Agafonovui, Agafonovas prieš 3 varžovus, Alejandro Hernandezas pelnė 6. Na, pamenu, labai prastos buvo šių dviejų gynėjų rungtynės Babrauskas. Vėl stepas ir 2 taškai. Didžiausias pieno žvaigždžių pranašumas buvo 18 taškų, dabar jis siekia 10. Minutė 20 iki ketvirtojo kelnio pabaigos, Žabas. Ir dar kartą pasikartosiu, Derikas Lau žaidžia plus 22. Steponas Babrauskas, kai rungtyniauja, plus 21.